Draugeliai laisvi. Antras šansas pirmai meilį. Jei nutūps pas gyvenimo pokštai. Tik nespausk jų delne. Tu. Aš. Ir visiški nesusipratimai. Aš Gerda, o tu mano tėtis. Romantinėje komedijoje be instrukcijų su Jurgita Jurkute ir Mantu Jankavičiumi. Pakeliui žiūrovų pageidavimu išskirtiniai vasaros seansai didžiuosiuose kino ekranuose. Geriausia šios vasaros kino pramoga –